Iš kažkur atsiradęs kaltės jausmas vis griaužia tave viduje. Atsiradęs krūtinėje spaudimas neleidžia tau įkvėpti normaliai. O galva tai sukasi, tai pučiasi, tavo dėmesį nukreipiant tai labai toli, tai žodžius girdimus šalia. Tu lyg esi, bet tuo pačiu ir nelabai. Kas su tavimi darosi negerai? Vis pradeda šokinėti tavo vertybių skalė, nes girdimi žodžiai ir sakomas tonas tave lyg užliuliuoja lengvai. Pradedi jausti net kito žmogaus emociją, kuri nejučiamis persiduoda ir tau kažkaip. O tavo vaizduotėje formuojasi vaizdiniai, kurdami kito žmogaus perspektyvos turinį, tavo kitokios šviesos spindulyje. Matomų vaizdinių pasidalinti norisi ir su pačiu autoriumi, kad galėtum rasti sinergijos ryšį drauge. Tačiau pasirodo, kad šiame etape esi padaręs keletą klaidų. Jas taisai ir vėl taisai ir vėl taisai, pasikliaudamas bei pasitikėdamas kito žmogaus matomo kampo realumu. O tuo tarpu žmogaus pasakojama koduota istorija, tavo geranorišką norą atrasti sąlyčio taškus tarp jūsų dviejų, tave paverčia pasimetusiu žmogumi, kurį gelbėti vėl tenka ne kažkam kitam, o tau pačiam. Ir vėl sėdi, analizuoji ir bandai išrasti save naujai, konkuliuodamas viduj su tau net pažįstamais jausmais ir mintimis. Tik staiga tave užplūsta pyktis. Ir šito jausmo savininkas esi tu, tikrai. O pikta tau labiausiai yra dėl to, kad vėl leidai kitam prišikti tavo kambaryje. Ir vėl bandydamas įžvelgti grožį kito koduotoje perspektyvoje, su savo spindulio šviesa apakinai ir pats save. Tai praleisdamas progą pamatyti kito užslėptą baimę būti nuogam su tavimi, nejučiamis priverčiant tave irgi gėdytis savo parodyto nuogumo. Tavo matomas grožis kitokioj perspektyvoj buvo paverstas hibridu, kurio emocijų ir tikrumo nebejauti nei tu, nei esantis šalia. Taip staiga tampi nepasitikintis savimi ir apsimetėliu kito akyse, nors iliuzijų pasaulyje paskendęs, tai stovintis prieš tave. Nepastebimai brukdami tau savo žodžius, jausmus ir mintis, užkoduoti žmonės taip randa tik dar vieną pasiteisinimą, kodėl ir šį kartą jiems priklauso tiesos teorija apie tave. Žmogau, nepasiduok tokiam baisiam jų falšui, o baisiu šiuo atveju turi būti tik tais tu. Viską valgantis jų atsakas tai bus tik dar viena jų taktika, kuri jiems padeda išsaugoti paslaptį, ko jie patys bijo mirtinai. Daugeliu iš mūsų vis dar prireikia žaidimų su žmonėmis ir jų jausmais, kai patys, pasižiūrėję į veidrodį, nedrįstame nusirengti nuogai. Įtikėję baimę būti nuogu ir pažeidžiamu, vedžiojame trafareto linijomis save, nes pasirodyti silpnu tiesiog nepalanku iliuzijų sukurtose pasauliuose. Atėję į šį pasaulį nuogi basi, mes taip skubame apsirengti, užmirždami kokia iš tikrųjų yra laisvė lakstyti plika subinėte. Kaip gera yra patirti džiaugsmą iki apsimyžimo, užlipus ant kalno išsirėkti visą krūtinę ir jausti tik palengvėjimą. O išsibėgėjus draugą taip stipriai apkabinti ir jausti begalinę meilę krūtinėje. Drąsu, taip. Realybė reikia būti tokiu. Kartais net vieninteliu nuogu tarp apsirengusių. Tik tam, kad išsaugotum gyvenimo grožį viduje, ko visi aklai ieško išorėje.